šiandieną. Bus su tokiu, bus 20. Ir eisime Vilniaus gatvėmis, dalinsime jau ir daug dovanų. Taigi parodysiu. Opa, turime gal 30-40 dovanų. Kuponų, bilietų į kiną, šokoladų, klaviatūrų, drift mašinų. Žodžiu, visko kiekvienam vaikui, kiekvienam bachūrui, mergaitei. O tikrai, Martai, kodėl? Kam vis šitas dovanas, už ką? Aš tikiu, kad Janis yra kaip žaidimas ir man galima sakyti, pasisekė ta prasme, aš tapau YouTuberiu labai greit užaugau. Ir aš tikiu tą idėją, kad pasaulį reikia duoti atgal, maždaug give back to the game. Senelio padėjėja, ko jūs neapsirengusi? Marš rengtis. Gerai, mėly kalėdų seniai, šiandien susitinkam dalinti šypsenas. Yeah! Dovanas. Yeah! Varom. Yeah! Martas mums davė savo kreditinę kortelę ir leido išleisti visus pinigus. Let's go. Imam saldainius, imam saldainius. Su šventėm. Kalėdos artėja. Kalėdų senė atėjo pasveikinti su šypsenu. Oh my god. Su kalėdos. Nieko, einam kas. Labą dieną, norim padaploti jums dovaną. Ir dar vienu šokoladuką turiu. Nebijoti. Šokoladas jums. Šokoladas jums. Dar vienas šokoladas tavo. Dar vienas, va, prašau. Šokolado? Ačiū labai. Su šventėm. Šventėm ir jūs. Visą geriausią. Go. Su šventėm. Su šventėm. Su šventėm. Labą dieną ir šokolado prašom. Su šventėm. Su šventėm. Su šventėm. Su šventėm. Kaip gerai. Šokoladas! Matau kažkaip per tušės rankos, žinokit pas jūs, tai prašau. Vieną jum imkit ir kitą va jum. Ir šitą mamai parneškite. Kaip smagu atiduot, kai ne iš savo pinigų, ne? Martas. Nu, pažiūrėjau, pažiūrėjau. Gerą man krepto. Šokolado, tik tik šokolado. Ačiū. Pirkim, traukiam kreditą. Prašom šokoladas, biletas į kiną. Prašom, prašom. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Oh, bring us some figgy pudding. Pas mėlas sunėkas, ne? Labai mėlas sunėkas. Bring us some figgy pudding. Oh, bring us some bonfoyam. Out of here, we wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Dabar turiu milko šokolado ir pakvietimus į kiną, tai noriu įteikti merginom. Gal kažkurie eis su manim į kiną. Matėt naują Spider-Maną? Ne, nemačiau. O šiaip mėgstat į kiną? Taip jo. Tai tada su šventom kalėdom. Ačiū. Feliz Navidad. Ačiū. Feliz Navidad. Feliz Navidad. This is for you. It's a Bluetooth speaker. Merry Christmas. Merry Christmas. Hey. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. Tai jums, reikino šitą, tai galim kartu varyti. Gerai, ačiū. Gerai. Kas jums patinka? Man pinigai patinka. Jauna verslininkė. Pamiršai, nu pasakyk kažką, senelį, pasakyk tai va jausti, pasakyk tyliai, niekas ką negirdėtų. Paspauskit subscribe. O, tikrai vertas dovanėlės. Imkim, kiek nebijot, nebijot. O, pa. Su šventėm. Imkim ir šokoladas, kad būtų laidžios ir laimingos kalėdos. Su šventėm. Na tai va, prašau tą lantą su kalėdom. O tai dovanėlė, kad būtų zorgas kalėdom. Pasiimk dovanėlę, pažiūrėk, kad turi viduj. Pasižiūrėk, čia yra ir klaviatūra, čia yra ausinės, čia ir pelintė, čia ir mes pedas. Žodžiu, tikras gėmėlis būsi. Su
su šventėm. Prašom, prašom. Pėdų bėga raką, nu per sniegą nepalikdama pėdų. Nu, klausyk! Klausyk! Nu, žinok, nusipelnėj dovanėlės. Nu, mergaitė, ar papasakosi, kokią eilę ruštuką? Nu, kitiem metam išmoku, o šiais metais prašau dovanėlę nuo kalėdų visų senelių. Yeah! Girdėjau, vidury rotušės bombą paleisim. Kaip faina, kaip bus nieko blogo mum. Nieko, išdegsim. O, buvo jau. Traukite! Pakelk, bėga! Jei ką tai šiandien nesnėdega? Nesnėdega, viskas gerai. Užtenka, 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 užtenka. Oi, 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 oi. Palinkėjimą žiūrinčiam ir palinkėjimą savo. Linkiu, ne vairuos chuliganiškai. Okay. Energingų kitų metų. Skaityti knygas. Linkiu nuo gyvenimo, ne praplėtus. Nepamirši šipsotis. Saugaus vairavimo. Būkit protingi, pirkit krekštę. Jums linkiu linksmo YouTube'o, o savo linkiu netingėti kelt video. Čia labai sunku. Operatoriau Juliau, davai. Nemirkit. O. Aš iš tikrųjų visiems žiūrovams linkiu meilės, švelnumo ir jaukumo. O aš savo palinkėsiu kūrybos. Let's go! Aš visiems linkiu Feliz Navidad. Linksmo gyvenimo čia, ne? Super! Linkiu savo daugų pinigų, kitiem linkiu daug pinigų. Special for Rusus, s novim godam, s novim šestim. Linkiu linksmai švęsti kalėdos. O aš linkiu visiems lipti iš komforto, siekti savo svajonių. Ir prisiminkit, kai padedi kitiems, padedi visam pasauliui. Ką duosi, nes nieko netri girdėjau. Į galvą.